Virginija ir Zita pristatyti turbūt nereikia. Jos sako, Liljana, prašau pristatyti mus, kad mes atvažiavom pas jūs ne koncertuoti jūs svečius. O aš norėčiau pasakyti, kad jūs parvažiavot namo, ne į svečius, nes jūs esat mylimos, laukiamos ir dažnos viešnios. Todėl sveiki dar kartą ir gero laiko kartu su mumis. Ačiū. Tuos keletą metų festivalių, kuriuose teko dalyvauti, tai tokia giminystė, bendrystė, giminystė ir atrodo, kad važiuoji pas tokius savus kaip pas giminės. Jo labiau, kad ar nekeliaujant vis ant aukštesnės gyvenimo aukštumėlės, tų giminių mažėja ir mažėja ir mažėja, tai jų vieta ir ta širdžių brolystė ir seserystė. Tai labai labai ačiū už tokius gražius žodžius. Šiandien trečiasis Advento sekmadienis. Na, beveik galėtume sakyti, kad ko gero jau nuo rytdienos pradėsim labai stipriai dairytis į priekį. Šias 2 savaitės, kaip ten bebūtų Advento laike, su ilgesiu žvalgomės atgalios. Žvalgomės ir į metus, kurie buvo mums asmeniškai, mūsų šeimai. Žvalgomės, aišku, ir į savo giminės metus, ir nukeliautus metus, ir į laiką. Dievulėliau, tu mano, kiek viso gražaus ten būta, skaičiuojam, jau nebeskaičiuojam, kiek dar mūsų galėtų laukti. Jeigu mes esame dvare, kuris 18 amžių mena, Lauryno Gucevičiaus genialaus, fantastiško Lietuvos architekto sukurtoje erdvėje, ir juk taip pat jie Advento keliu keliaudavo, taip pat kučiavodavo ir dvaruose, ir kumečiai, ir jų tarnai, kaipgi visą tai galėdavo vykti pas juos, ką jie išgyvendavo, kaip jie laukdavo tų šventų kalėdų, galbūt kaip jausdavosi ir ant naujųjų metų slenksčio. Tai mudvi su Zita sudėliojome tokią pynę. Skambės 19 amžiaus kompozitoriai, jų tikrai nepristatinėsime. Na, dabar diena jau ir saulė nušvito, labai, miela ir jauku yra. Bet juk yra tie ilgi Advento vakarai, tų vasaros darbų nėra. Tai jeigu dvarininkai nėra išvažiavę į miestą, į savo miesto rūmus, o čia tai ir ilgesio, ir nostalgijos, ir liūdesio, ir apmąstymų. Ieškojimų gyvenimo prasmės yra pakankamai. Tai laiškai ir dienoraščiai. Pasirinkome 2 genialių autorių. Tai Hanso Kristiano Anderseno, 19 amžiaus pirmoji pusė, mūsų vaikystės pasakoriaus, mylimo genialaus rašytojo. Vienas kitas laiškas, viena kita dienoraščio eilutė rašyta naujų metų, kalėdų laukime, kalėdų laike keliaujant į kalėdas arba į naujus metus. Ir Edvardo Grygo 19 amžiaus pabaiga. Taip kaip ir Mikalojaus Konstantino Čiurlionio, bet šiek tiek vyresnis yra, kaip ten bebūtų. Edvardas Grygas ir gyveno fantastiškam laikė, kada žmonės rašė vieni kitiems laiškus. Mūsų laiškai ištirps plasmasės šiukšlynuose. Kaip liūdna, niekas jų neperskaitys, rankraščiai nedega. Mielieji, dar savaitėlį liko, greitai už pieštukų ir laiškus brangiausiams ir artimiausiams į visas pasaulio šalis siunčiame. Taigi, Edvardo Grygo laiškai, kuriuos po jo mirties iš jo draugų surinko jo žmona ir išleido paskui knygą, nuostabią, fantastišką, kuri galbūt ir kalba ne tik apie dvarininkų, ne tik apie 19 amžiaus žmonių tas jausenas, gyvenimo apmąstymus, bet ir mūsų šiandien čia sėdinčių salėje. Tai štai bandysime keliauti per tą 19 amžių ir visai neatsitiktinai dėl to aš su ampyro stiliaus suknele, 19 amžiaus pradžia, Hanso Kristiano Anderseno laikas. O dabar prašom atsistoti, Zita, nėra čia ko. Ir apsisukti taip lėtai. Tai 19 pabaiga, ar ne, sesija, modernas, dekoras.
Ir tai buvo įmantrus pakankamai laikas, nepakankamai, net labai, čia jau Liliana galėtų. Na tai jinai papuošė dabar tą stilių, kuris tikrai labai tinka ir atlieka, Marijos Antuanetės auskarais. Ir prisikvėpino Marijos Antuanetės mėgiamais kvepalais. Kuriuos pirko Paryžiui. Versalį. O taip, rūmuose Marijos, karalienės Marijos Antuanetės. Kristianas Andersenas keliauja Advento keliu. Šiam pasaulyje aš patyriau viską, kas galėjo mane padaryti be galo laimingą. Jau neturiu, ko iš tiesų labai ilgėčiausi. Mielai priimu tą laimę, kuri mane aplanko. Bet nebesvajoju, kaip seniau ją atrasti. Betgi galų gale, juk tai irgi tam tikras laimėjimas. Kalėdų išvakarėse jūs visi buvote mano mintyse. Čia buvo surengta gyva smagi šventė. Tiek daug minčių sukos mano galvoje. Mąsčiau apie man brangius žmonės. Vienas savo kambaryje. O jie tuo tarpu ten salėje degė žvakutes ant kalėdų eglutės. Aš pravirkau. Tačiau mintis nukreipiau į Dievą, regėjau jį lyg gyvą, tai tikra palaima, juk žinote, kad būna akimirkų, kai mums kiekvienam gali tai nutikti, regėjimas jo. Ir aš radau jame paguodą ir padrąsinimą. Ne vienas sielos žmogus negali kurti ilgiau nei minutę. Šuolis, paskui dar vienas šuolis ir įsikvėpėme. Bėda ta, kad visa kūrybinė norvegų menininko veikla dėl sąlygų neapibrėžtumo tampa panašiai spurta, todėl yra neharmoninga. Aš suprantu tuos, kuriems užteko proto atsukti Norvegijai nugarą ir tapti europiečiais. Bet aš pats negalėčiau. Ne, niekada. Kaip bebūtų apmaudu, aš turiu ne tik protą, bet ir širdį. Noriu likti su savo tėvyne, nuostabia, sužalota, puslaukinė vargana šalimi, kurią mes mylime.
Ir ypač mylime dabar, kai ji panaši į pašautą paukštę. Ir kas blogiausia, mūsų pačių pašautą. Taigi, pastaruoju metu susikūriau sveikatos filosofiją, kurios laikydamasis aš, kaip ir jūs, stengiuosi niekuo nesiskųsti. Muzikinė pjesė visada yra ne tik crescendo ir fortissimo, bet ir diminuendo. Gyvenime tie patys niuansai. Crescendo ir fortissimo mūsų gyvenime jau atskambėjo. Dabar grojamas diminuendo, o juk ir diminuendo gali būti gražus. Mintis apie artėjantį pianissimo manęs nebaugina, bet vis dėlto didžiausią pagarbą aš jaučiu negražumui, skambant diminuendo kančiai. Negalėčiau pasakyti, kad bijau mirties, tačiau vieno, ko tikrai bijau, pripažinti savo, kad senstu, o jaunimas, įkvėptas naujų idėjų, galvotrukčiais keičia pasaulį. Žodžiu, bijau, kad nepatirsiu tos dvasinės didybės, kuris skuba pirmin tokiu greičiu, kokiu mes senstame. Yra tik du būdai išsigydyti nuo šios ligos. Pirmas – į kalnus. Antrasis – išsigelbėjimas dirbant. Kiekvienas dabar sukurtas kūrinys atjaunins mano sielą keliais metais. Mes senstantieji turime dalyvauti tame, kas geriausia, ką daro ir ko siekia jaunimas. Mes neturime teisės gyventi vien savo jaunystės idėjomis. Aš apskritai netikiu tais paistalais apie ištikimybę jaunystės idealams. Juk tada nevyktų joks progresas. Mano laimingiausios gyvenimo akimirkos buvo būtent tos, kai jaučiau, kad pranokstu pats save. Dieve mano, juk visa tai kova už ėjimą į priekį, į tiesos pažinimą. Taigi, kol gyveni, laikyk aukštai iškėlęs galvą ir dar į priekį, į nieką arba į ką nors daugiau. Mielas drauge, ačiū, kad ilgiesi savo senojo bičiulio. Ir aš ilgiuosi tavęs.
Paskutiniu metu kasdien mintimis rašiau tau laiškus, bet tu mane aplenkiai. Senatvėje imi daugiau reikšmės teikti gyvenimui, o ne kūrybai. Štai kodėl esu laimingas, kad mudu gyvenome vienu metu ir girdėjome tiek puikios muzikos. Jausti, kad patiri kažką didingą, kad tai tave jaudina kaip ir anksčiau. Štai paguoda, kuris sutaiko su senatve. Taip, iš tų nuostabių jaunystės draugų man likai tik tu. Iš tų laikų, kai ir jūra, ir pakrantės bukmedžių giraitė, ir net oras laukų platybėse alsavo muziką bei grožiu. Kaip keista, juk tada nebuvo gražiau nei dabar, bet mums tas laikas buvo ypatingas, nes peizažą, tautos gyvenimą, jos istoriją ir legendas mes persmelkėme savuoju grožio ilgesiu. Tokia ir paslaptis. Mes patys buvome perpildyti grožiu ir jo užteko mums visam gyvenimui. Jeigu kur ir randame atramą, tai tikėjime, sielos amžinąją kelionę. Dauguma jūsų šiandien buvote bažnyčioje, be jokios abejonės išgirdot, kad trečiasis advento sekmadienis tai yra džiaugsmingas sekmadienis. Kodėl jis nebus džiaugsmingas? Nes nusikreipėme jau į artėjančias kalėdas. Jau, ar ne, atgailavome, jau atsiprašėme, jau padėkojome. Ir, na kągi, laikas, taigi, brangieji, mylimieji, kaimynai, draugai, bendruomenė, padaryti šventę, apsikabinti, išsibučiuoti, dovanėlės, geri žodžiai, tarp kitko, pačios geriausios turbūt dovanos. Tai, bet į priekį, sakau, dairytis. Dabar žvalgausi į salę ir galvoju, kasgi čia dairosi į priekį. Yra, va, nuostabus angelas, kaip tavo vardas? Kaip? Ignas. Fantastiškas, nuostabus, gražus vardas. Tikrai, jis visas. Virginija, čia tarp kitko mano mokinys, mano pirmokas, mano mylimiausias Ignukas. O, pablokim Ignukui. Kuris atėjo paklausyti savo mokytojos. Ir sužinot, kuogi mokytoja gyvena, tada, kada nepraveda pamokų Ignukui. Bet mes šiek tiek anksčiau gimė negu Ignukas. Dairomės ne į priekį, o dairomės atgalios. Ar ne, iš vaikystės pareina kalėdos, girgžda vartai, pareina mama. Verpia tyla naktis atsisėdus, kursto krosnį ugnelę žiema. Ak, ateik, mano angelė baltas iš nakties, iš sapnų, iš dausų, kasdienybės pilkos nesugeltas, atsistok po vaikystės medžiu. Aš sudėsiu žvaigždes tau po kojų, tik ateik iš kalėdų nakties.
per sniegus, per nubalusi gojų, įsisupęs į šviesą vilties. Ar tik dabar? Visada. Tai buvo, praėjo 200 metų, su viršum 220 gal jau net metų nuo Hanso Kristiano Anderseno gimimo. Tarp kitko, jis neturėjo, sakytum, savo namų. Švedų dainininkė, kurią jis adoravo bene 10 metų, tik draugiškus jausmus jam puoselėjo. Tai, o kamgi kurti tos namus, jeigu nebus jos, jeigu nebus vaikų. Taip ir keliavo per svietą, jo labiau, kad jį labai mylėjo už jo romanus, už jo pasakas ir visada laukdavo didikų, dvarininkų, baronienių, grafienių, kunigaikščienių, dvarai buvo atverti ir kambariai ten, kur jisai norėjo ir viskas, kad tik Hansas Kristianas Andersenas būtų su jais, ypatingai Kalėdų ir Naujų metų laikė. Tai štai iš vieno dvaro dienoraščio fragmentas Hanso Kristiano Anderseno. Mano kambarys prisišliejęs prie pat bažnyčios. Pro duris galiu patekti tiesiai į choro galeriją. Rašau šį laišką ir girdžiu grojant vargonus. Iki manęs atsklinda giedamos psalmės garsai. Čia tokia šventiška Kalėdų nuotaika, o vakar buvo džiaugsmingas vakaras vaikams. Visi mažyliai buvo be galo laimingi prie eglutės suradę daug puikiausių dovanų. Mano stalas irgi nukrautas gautomis dovanomis. Visos jos, čia, Olegai, kalbu dabar apie jūs, visos jos mano pasakų užuominos. Katė tupi ant rašalinės, nykštukas šoka su plunksnakočiu, drugelis skrieja florentietišką mozaiką išgražinto priespapie, mano paukščiukai sutūpę ant fantastiško piemenėlio rankų. Net ir mano mergaitei su degtukai atsirado vietos. O šiandien vakarą labai galvojau daug apie savo vaikystės Kalėdas. Vargingas, bet tokias laimingas. Vis dėlto jos pačios turtingiausios, kokias tik man teko patirti. Nesvarbu, kad kambarėlis buvo ankštas kaip kišenė, o aš nė Kalėdų eglutės niekada neturėjau, betgi kisielius, žąsienos ir kepsnio ir obuolių niekad netrūkdavo. O ant stalo tą vakarą pas mus visą degdavo 2 žvakutės, o mano rankutės laikydavo mamutė. Pusšimtį metų grįžtu į tuos šventiškus prisiminimus. Vis dėlto kaip toli ir kokiais keistais vingiais mane nunešė likimas.
18-19 amžiui Pliaterių dvare buvo sutinkamos kalėdos. Te atvažiuoja čia į Pliaterių dvarą Hansas Kristianas Andersenas. Kalėdas sutikau Antazavės dvare. Ten buvo papuošta eglutė ne tik šių namų svečiams, bet ir apylinkės neturtėliams vaikams. Jų eglutė buvo lygiai tokia pat puošni ir spindinti kaip ir mūsų. Ponia Pliaterienė pati ją papuošė, uždegė kiekvieną žvakelę. Aš iškarpiau ir suklijavau figūras, kurias drauge sukabinome ant eglutės šakų. Ant aplinkui sustatytų padengtų stalų buvo sudėtos dovanos. Vargstančios motinom, jomis labai be galo džiaugiasi. Šiurkštus pusvilnonis audinys marškiniams, drobė suknelėms, o ir dar visokių naudingų dalykų. Vargšai buvo gerai pavaišinti ir džiaugiasi smagiu vakaru. O juk mes tokių vakarų turėjom ne vieną. Siautė pūga, skambėjo rogių varpeliai, lauke ant jūros kranto girgsėjo laukinės gulbės, lauke smagu, viduje jauku. Turėčiau būti visiškai ir iki galo laimingas mene, tačiau toks nesu. Ne visada ėjau tiesiai pirmin, nepasiekiau to, ką buvau pašauktas pasiekti. Atveriu savo glėbį šventom kalėdom, sielos atgimimui, meiliai, pasauliui. Galėčiau apglėbti visą žmoniją, iš dėkingumo už tą ryškią žvaigždę, kuri, kad ir per rūką, vis dar nušviečia mano buvimą. Ir giesmė, kalėdų giesmė. Mes klausomės jos čia, kambaryje, žiemos vakarą, kai už lango sukuriuoja baltos snaigės, už lango pūga ir naktis. Paukštė deda runas mums po liežuviu ir taip mes pažįstame savo tėvynę. Tai viešpats byloja mums, mūsų gimtąją kalbą. Iš užmaršties kyla seni padavimai, atgyja išblukusios spalvos, dainos pasakojimai. Tai palaimintas gėrimas, pakylėjantis dvasią ir mintį. Ir vakaras tampa tikra kalėdų švente. Klausykimės, tai metų giesmė. Ji niekad nemiršta.
ačiū už jūsų dovanotą popietę šią. Ačiū, kad į Antazvę atvežėt Andersoną. Ir labai smagu buvo. Dėkojom, kad nuolat atvykstat pas mus. Linkim, nesirk daugiau, lauksim naujų susitikimų. Ačiū labai.